Persona Grata. Sveiki, čia žinių radijas eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien daug svarbių dienų yra valstybės mastu, pasaulio mastu. Valstybės mastu, aišku, šiandien yra genocido, tiksliau, šiandien yra gedulo ir vilties diena, o rytoj genocido diena, bet čia tokios mūsų istorinės datos, apie kurias reikia susimastyti, o pasauliniu mastu turbūt reikėtų manyti, yra tarptautinė blogerių, vlogerių žmonių, kurie formuoja nuomonę, kurie dažnai pateikinėja mums savo filmuotas medžiagas, savo pasakojimus, savo požiūrį į pasaulį. Tai vat yra tarptautinė vlogerių diena. Nu ir aišku, šiandien pas mus garsiausias Lietuvos vlogeris Skirmantas Malinauskas. Sveikas, Skirmantai. Labas, Raigardai, aš galvoju, kai sakai garsiausias Lietuvos, aišku, turbūt galima atginčytis, ir beje, taip, šiandien yra gedulo ir vilties diena, tai aš galvoju, vilties gal mūsų pokalbėje daugiau bus negu gedulo, bet va taip sutampa kažkaip simboliška, ar ne, žmonės, kurie, aš galvoju, tie žmonės, kurie buvo vežami į Sibirą arba šaudomi, dėl ko tai buvo daroma, turbūt ne tik dėl to, kad jie turto kažkokio daugiau turėjo, buožės buvo ar ne, bet pirmiausia turbūt dėl to, kad nebijojo drąsiai kalbėti, oponuoti okupaciniam režimui ir netiko. Gali būti, kad ir tave į Sibirą išvež. Aš pagalvoju, kad nebūtinai išvež, bet atsimeni, kai Ukraina buvo paloma, buvo pasirodžiusi informacija apie sąrašus, kuriuos turi rusų orkai, kurie turėtų labai greitai ten tuos aktyvistus sunaikinti, jeigu valdžia būtų pasitraukus politinę. Tai aš kažkodėl nebejoju, kad ir Lietuva yra turbūt kažkas, kas tokius sąrašus stalčiuje pasidėjęs ir ištrauks, jeigu prireiks. Jeigu ateitų, sakykime, rusai okupuotų Lietuvą, nedaug dieve, ir greičiausiai taip nebus, bet kadangi kai ir 40 metais, kai šalį okupavo rusai, tai irgi buvo pakankamai vietinių kolaborantų, kurie skundė ten saviškius ir taip toliau, ir būtų čia turbūt kas norėtų pasakyti, va, Skirmantas Malinauskas čia tas, kuris čia, kaip manai, kas tokie buvo? Aš nei kiek nebijoju, kad Lietuva yra daug labai aktyviai veikiančių žmonių, kurie visiškai atvirai veikia prieš valstybę, aš nežinau, kodėl nėra pradedami tyrimai pagal Baudžiamojo kodekso 118 straipsnį, veikimas prieš valstybę, kitos valstybės naudai ir dar vienas dalykas, kad, man atrodo, iš tikrųjų, nežinau, stiprios valstybės požymis yra, kai tu gali gintis nuo įvairios agresijos ir ta agresija nebūtinai yra atskrendanti raketa arba įvažiuojantis tankas. Tai man labai keista, vat mes gyvenam vakaruose ir tie žmonės naudojasi vakarų režimų arba vakarų demokratijų privalumais, žodžio laisvė, teisės garantuojamos visos ir taip toliau. Na, o, pavyzdžiui, pasižiūrim į rytus ir matom, kad ten yra diktatūros, opozicija sėdė kalėjimuose ir taip toliau. Ir tie žmonės šlovina, sako, žiūrėkit, ten labai gerai. Tai man tokie, iš tikrųjų yra įdomu. Ir vat aš galvoju, kai sėdžiu dabar studijoje, toks dvilypis jausmas, ar ne, kažkada pačiam teko čia dirbti, instinktai likę prie mikrofono, ypač atsimenu, kai anksti ryte reikėdavo keltis, dabar savo miegamajam jau, nežinau, aš ten miegoti noriu dirbti, nes viskas susipainioja, akis raudonas, bet irgi kartais pagalvoju, ar čia reikia kažkam to, ar nereikia, bet žodžiu, įdomus gyvenimas. Vartoja ir tiek vartoja, kiek tavo produkcijos, tai be abejo reikia. Tik tai klausimas, bet čia man įdomu, tarp to, tugi esi ir rašantis žmogus, šiaip ir turbūt iš rašančiųjų pradžioj buvai. Jeigu aš dabar gerai atsimenu, aš atsimenu, kaip tu atėjai žinių radiją tuo metu ir man atrodo, iš spaudos tu atėjęs buvai. Ir sėdai prie mikrofono darbuotis, tai tavie yra ir spaudos žurnalistas ir elektroninės žiniasklaidos ekspertas dabar esi. Tai kai tapai vlogeriu, buvo dilema, kokiu tapti, sakykim, vlogeriu ar blogeriu, ką daryti, rašyti ar vis dėlto kalbėti, pasirinkai kalbėti. Tinklaraštininku. Aš galvoju, spaudos, mes kai susitikom žinių radijų, tai dar spaudos rūmose buvo simboliškai žinių radijas, o aš rašiau visada, nes tiesiog atėjau į žiniasklaidą tada, kai turbūt nelabai buvo kitų galimybių, buvo televizijos ir laikraščiai, portalų net nelabai buvo. Delfi tik tai buvo pačioje gimimo stadijoje. Tai šitoj vietoj, na, man rašyti sekės visą laiką neblogai, bet mano svajonė buvo, aš, pavyzdžiui, kai radėjau, tai buvo didžiausia mano svajonė, kad tu gali kalbėti, kad tu turi, ypač jeigu mes kalbam apie gyvą eterį kaip dabar,
Dabar aš gyvo eterio retai turiu, bet ne tiek daug. Tai man tai buvo, nu, fantastika. Ir, pavyzdžiui, aš dabar galvoju, iš visų žurnalistinių darbų, man turbūt darbas radijoje buvo vienas įdomiausių. O kai aš netekau darbo vyriausybėje, kai išėjau, tai aišku buvo pasirinkimas ir aš tiesiog mačiau, kad laikai yra pasikeitę. Ir, sakykime, turėjau ir žiniasklaidos priemonių nemažai pasiūlymų, bet galvojau, kad dabar kiekvienas asmuo gali susikurti savo kanalą nuo nulio. Aš turėjau nulį prenumeratorių savo kanale ir vat, 2 metai praėjo ir dabar turiu apie 120 tūkstančių. O sakai, negyvas eteris, nu, ta prasme, ne live, ne tiesioginis, ne bandai daryti tiesioginį, sakykim. Bandau, bet pats formatas keičiasi. Apskritai, mes, aš galvoju, vat, kas yra tekstas, kas yra žodis, mes labai skubom ir panašiai, ir aš pradedu galvoti iš tikrųjų, kokia yra misija labai dabar daug, ar kolumnistų, apžvalgininkų, ar vlogerių, ar panašiai tinklaraštininkų, ir aš galvoju, kad tai nebėra kuo daugiau informacijos pateikti, bet tai yra kaip tik atskirt, kas yra svarbiausia ir galbūt, na nežinau, būti drąsiam, sąžiningam ir nebijoti, ar ne, vat tas drąsiam ir nebijoti turbūt svarbiausias dalykas, tai man dabar reikia gerai pagalvot, jeigu aš turiu savo sekmadienį ir aš turiu valandą, ką aš noriu per tą valandą pasakyti. Tai vis tiek, kai tu dirbi, net ir kai dirbau radijoje, kiekvieną, sakykim, rytą arba kiekvieną dieną, vadienos klausimo formatas buvo ir laida vedama, tai vis tiek yra toksai savotiškas konvejeris, tu įsivažiuoji, renkėsi temas, surinkinėja pašnekovus ir taip toliau, ir taip toliau. Dabar norisi, kad tai būtų kažkas, kas būtų negirdėta ir taip toliau, ir taip toliau. Tai žodžiu, dabar tai jau nebėra daugelio atvejų mano tiesiog gyvas pokalbis. Pavyzdžiui, mes dabar kalbamės, aš nežinau, koks bus klausimas, aš nežinau, ar bus pavykusi laida, ar bus įdomu manęs klausytis. O kai jau dedi savo epizodus, kai karpai, dedi, nežinau, kažkokias iliustracijas, kažkokias animacijas ir taip toliau, tai stengiasi, kad iš tikrųjų tai pagautų žmogų ir nepaleistų, kiek galima ilgiau. Tu kovotojas toks esi, kovoja su visokiu blogiu Lietuvoje. Su vėjo malūnais. Nu, kodėl ne? Ne, su blogiu turbūt, bet tugi ir prieš tai, man atrodo, rašiai korupcijos temomis, ar ne, ar paskui, dabar aš neatsimenu visos tavo biografijos, bet tavo vis tiek publikacijos ir portaluose buvo korupcijos temomis, ar ne, tugi buvai korupcijos skyriui 15 minučių. Žurnalistinių tyrimų skyriui, aš dirbau prieš tai verslo žurnalistų. Bet taip, aš išėjau vyriausybę iš žurnalistinių tyrimų skyriaus ir taip, korupcija buvo mano turbūt viena iš pagrindinių temų ir kova su korupcija kuravau ir vyriausybėje, teko būti kelių komisijų narių, ten kovo su šešėliu ir taip toliau. Tokie o tas atsirado dėl ko? Nes, nu, čia yra sunkioji žurnalistikos dalis, yra, sakykime, rašiniai ar publikacijos apie korupciją, reikia išsikrapštyti visokios medžiagos, faktų, įrodymų, dažnai kvepia teismais, dabar tu jau ten esi tas teismų, kaip sakoma, žinovas. Jo, maratonai, bet aš iš tikrųjų pasakysiu, tokia irgi įdomi patirtis buvo, kai aš dirbau verslo žurnalistu, tai aš atsimenu, kad mano darbo diena prasidėdavo, tiesiog įsijungi savo pašto dėžutę ryte, ten 8, ir tau sukrito krūvą pranešimų, kvietimų kažkur ateiti, tau pradeda skambinti kokiu nors ten viešų ryšio agentūrų atstovų ir sako, klausyk, mes čia darom pristatymą kažkokios apžvalgos, ar čia kažkokia įmonė kažką nori pasakyti, gal tu gali, arba gal tu gali, va čia turim pašnekovą, kurį galima pakalbinti, labai įdomiai. Žodžiu, tu tiesiog esi lavina užgriūnamas pačių įvairiausių pasiūlymų ir tu tikrai jautiesi gana gerai, kai tu gali rinktis, nežinau, pasitari su redaktorium, ką čia daryti ir taip toliau, galbūt ignoruoji viską ir tiesiog darai savo temas, bet viskas pasikeitė, kai aš nuėjau į žurnalistinių tyrimų skyrių ir kai tie patys žmonės, vėl tu skambini ir jau jie supranta, kad čia nebebus tiesiog straipsnis, tai bus kažkas, kur gali būti ir neigiamas aspektas. Geriau neskambintų. Ir tu jauti, kad tiesiog kaip jo, tada staiga to visi pradeda sakyti, dabar čia atsiųskit raštų klausimus ir taip toliau, ir taip toliau, ir tai keičiasi. Bet aišku, žurnalistiniai tyrimai tai yra žurnalistikos, mano galva, na, taip, elitas ir tai yra protingiausi žmonės, ilgiausiai užtrunka juos padaryti, tikrai ir pavojingiausias rytis, tai ir aš džiaugiuosi, kad mes tuo metu, kai dirbom 15 minučių, buvom vieninteliai, turbūt Lietuvos rytas turėjo savo dar žurnalistinių tyrimų skyrių, bet dabar ir 15 turi, ir LRT turi, ir Delfi turi savo žmonės, kurie daro žurnalistinį tyrimų, žodžiu, tai išplito visur. Gerai, padarom trumpą pertrauką, mes įsiaiškinsim, tugi dirba vyriausybė, jau nueini iš žurnalistinių tyrimų skyriaus, iš, sakykim, korupcijos skyriaus į vyriausybę ir staiga
Ir staiga, mes tai, ką matome, ateina pandemija, kaip tik ten visokie pirkimai, viešieji, neviešieji, visokie dalykai. Kiek ten buvo korupcijos, buvo ar nebuvo? Apskritai, šalis Lietuvoje skorumpuota ar ne? Apie tai mes po pertraukos tam pašnekės. Persona grata. Tęsime persona grata. Šiandien vlogerių diena, kitaip sakant, žmonių, kurie mums siunčia įvairias filmuotas medžiagas su savo nuomonė, su savo pozicija, su savo įžvalgomis. Ir šiandien Skirmantas Malinauskas pas mūsų laidoje, turbūt žymiausias Lietuvos vlogeris. Šiaip beje klausimas toksai, kad tu buvai samdomas darbuotojas, staiga po to, kaip padirbėjai vyriausybėj, nusprendė, kad daugiau kol kas samdomo darbo nedirbsi ir tapai, reiškia, pats savo nepriklausomas vlogeris. Nu, jauti, kad ten gali visai gerai būti taip. Ragidai, svarbiausia, nepabėgti nuo korupcijos tepas, nes sakys, pakeitė čia per pertrauką nuomonę ir taip toliau. Bet dėl pirmas dalykas, aš esu iš tų žmonių ir dabar beje apie tai daug kalbu, kuris nežiūri kaip nors nepagarbiai į samdomą darbą. Yra didžiulis mitas ir dažniausiai žmonėm, kurie yra visiški lūzeriai, bandoma parduoti už nemažus pinigus tą mitą, kad žiūrėkite, jeigu jūs samdomam darbe, tai jūs dirbat dėdėj kokiam nors, ar ne, jisai pasiema visus pinigus, jūs gauna trupinius ir jūs esat nelaimingi, o jau jeigu jūs savo kažkokį turėsit ten verslą arba savo veiklą, tai jūs būsit laimingi, turėsit galimybę atostogaut vos ne visus metus, išeisit į pensiją, kai jums bus 40 ir taip toliau. Tai visa tai yra kliedesiai, yra savi pliusai, savi minusai. Tai jeigu tai palygint turbūt darbo apimtim, tai aišku, dabar aš dirbu daugiau ir atsakomybė yra daugiau ir tos atsakomybės ne tik tai susijusios yra su kanalu ir su komanda ir taip toliau, bet milijonas dalykų nuo reikalų Ukrainoje, kurie buvo ir čia atvežtų žmonių ir tęsiasi krūvos reikalų ir teisminiai procesai ne tik mano, bet ir kitų žmonių, kuriem padedam, žodžiu, galima kalbėti apie aibę dalykų, tai aš taip visai didžiulė nostalgija prisimenu laikus. Pavyzdžiui, kai aš buvau žurnalistas, tu ateini, parašai savo medžią, kad įduodi, išeini, uždarai duris, tu žinai, kad tavęs į teismą nepados, bet pados redakcija, jeigu ką, redakcija turi savo advokatus, žodžiu, daug buvo dalykų, kurie yra privalumas. O aišku, dabar yra privalumas laisvė, bet su laisvė ateina ir atsakomybė, tai aš turiu visi absoliučią laisvę sakyti, ką noriu, net ir čia, paskui man nieks nepasakys, ar ten premjeras, ar koks nors redaktorius, tu čia mums gėda padarė, arba čia nesuderintos kokios nors pozicijos, bet iš kitos pusės vėl, už kiekvieną savo žodį jau dabar aš asmeniškai ir atsakau. Jo, skirtingas pusės turi samdomo darbuotojo gyvenimas ir savarankiškai dirbančio tas tiesa, ir laimės, ir nelaimės čia visokių pilna yra. Bet gerai, grįžtant, tai, kaip sakai, prie korupcijos temos, tai kai tu nuėjai dirbti pas Skvernelį, sakykim, jisai ten labai džiaugiasi, kad iš tikrųjų aš mano patarėjai sakydavo, čia nepritarėjo patarėjai, visi kitą, tu pamatei kitą pusę valdžios ar ne, kokią nors ten, kaip kokioms spalvoms sužybo valdžia. Tai vat aš ir galvoju, kad turbūt vienas iš privalumų mano buvo, kad aš turėjau tą patirtį ir turiu tą patirtį būnant abiejose barikado pusėse, bet kalbant apie korupciją, tai be jokios abejonės, apskritai nėra šalies, kur nebūtų korupcijos, Lietuvoje jos yra pakankamai daug. Tiesiog ta korupcija, jinai yra labai skirtingų formų. Ir dar vienas dalykas, kuris man labai ryškiai jautėsi, vėlgi ir tada ir dabar, kad žmonės labai skirtingai vertina korupciją. Tai yra, mes turim, aš nematau labai didelio skirtumo tarp kokio nors antivakserio, ar ten plokščio žemininko, ar panašiai. Ir tarp žmogaus, kuris, pavyzdžiui, tikėjęs, kad kokia nors viena partija, kurią jisai palaiko, už kurią balsuoja, yra šventa, kitos blogos ir taip toliau. Tai aš pasižiūriu, mes turime labai daug problemų praktiškai visose politinėse jėgose. Ir be abejo ir Skvernelio vyriausybėje tai buvo, ir sakau, galim prisiminti tuos skandalus, kurie labai man iki šiol reikia, turbūt kiekvieną kartą, kai kalbu viešai, primenamos ir kelio istorijos premjero, kai buvo aiškiai sakoma, ir aš turėjau tokią prabangą sakyti tai, ką galvoju, kad tikrai reikėjo atsisveikinti su ministru, negilintos problemos ir taip toliau su Narkevičium, bet tai nebuvo padaryta ir aš tiesiog džiaugiuosi, kad ir išėjau pakankamai greitai, neteko jo ten dar. O čia principo reikalas buvo?
buvo išlaikyti amerikiečius. Aš kaip suprantu, čia buvo nu, toksai demonstravimas, kad mes už savo ministrus krūtinės stovim. Ar čia buvo lenkų spaudimas daugiau, kad nu, nebandykit atleisti, nes mes tada visi lenkai pastrauksim. Kodėl reikėjo išlaikyti? Kodėl buvo išlaikomas Narkevičius? Ar buvo per mažai? Nu, politikai supranta, kad faktų gali būti mažai, bet vis tiek žala didelė yra reputacija, jeigu ten kažkur pakimba. Man yra labai keista, kaip žmonės nuėjo į politiką, pradeda save įtikinėti ir įtikina dalykais, kurie mano galva yra visiškai akivaizdus. Ar ne? Tai aš galvoju, jeigu, pavyzdžiui, tas pats Skvernelis iš šono pažiūrėtų į situaciją, būtų kitas ministras, nu, pavyzdžiui, Raigardas Musnickas, premjeras, ar ne, ir aš būčiau ministras susiekimo, ar ne, ir aš tau išasfaltuočiau keliuką, tai turbūt net nekiltų klausimo, sakytų, tai yra nesąmonė, turi trauktis abu arba mažų mažiausiai bent jau ministras, jeigu ten iš tikrųjų buvo pradžioje nesusipratimas, nors kai ministras buvo nebuvo atleistas, jau dabar aš nemanau, kad ir tas nesusipratimas buvo, aš manau, kad čia galbūt galėjo būti ir kažkokie susitarimai. Tas pats yra ir šioje vyriausybėje visokiausių klausimų, kuriuos aš irgi nekartą esu kėlęs, vat, labai džiaugiuosi žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos gavęs dabar laišką dėl Pušino sanatorijos istorijos, Agnės Bilotaitės kreipėsi. Ir šventosios seniūnė, ir jos vaikų močiutė, prašydami mane nubaust už tai, kad aš pažydžiau bedarą, nes paviešinau teismo sprendimą ir šventosios seniūnės prašymą. Tai aš džiaugiuosi, kad žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba pasisakė vis dėlto, kad aš buvau teisus, bet ką aš bandau pasakyti finale. Aš žiūriu, kas vyksta ir man iš tikrųjų yra keista. Ar ne? Žiūriu, pavyzdžiui, dabar čia kalba tokius nykius dalykus, ten skilimas Seime, vieni posėdžiauja vienoje salėje, kiti kitoje. Mes turim greta vykstantį karą, mes turim milžinišką infliaciją, mes turime artėjančią krizę ir mes turime visiškai vaikų darželį, kuris nesikeičia ir jisai beje yra iš abiejų pusių, nes mes turime Seimo pirmininkė ir premjerė, kurios nemato akivaizdžių problemų, kai yra tiesiog pažeidžiamos opozicijos teisės ir mes turime opoziciją, kuri pasirenka patį lengviausią būdą pabėgti nuo atsakomybės, nuo kažkokio dialogo paieškos, trenkia durimis ir dabar mėgojasi kameromis, nors atrodo apgailėtinai. Tada tu galvoji, juk tie žmonės šiaip jau ar ne, jie yra profesionalūs, jie yra. Čia ne tiek, kad mes apie korupciją kalbam, bet bendrai, kad valstybėje iš tikrųjų yra labai daug bėdų. Ir pats liūdniausias man dalykas, kad jau taip labai neišsiplėšė, galima būtų ir konkrečiai kalbėti, kad yra protingų, įtakingų žmonių, kurie štai tokiais politikais naudojasi. Ir kartais ta korupcija yra neakivaizdi. Man kartais atrodo, kad politikai net nesuvokia, kad jais naudojasi. Pavyzdžiui, Vilniaus stadiono istorija, aš iki šiol nežinau, ar Šimašius nesuvokia, kad juo pasinaudojo, ar iš tikrųjų suvokia, bet nesako. Tai ir tokių istorijų labai daug, ta pati Pušino istorija, ir visur kitur, kai tu pasižiūri į tuos skandalus, ar ne, kalbant apie pandemiją, visi greitųjų testų pirkimą ir taip toliau, vėlgi, ar tai buvo skuba dėl to, kad nebuvo pasirinkimo, ar tai vis dėlto buvo bandymas pasipinigauti. Tie klausimai, aišku, yra specialių tyrimų tarnybos, FNTT ir taip toliau, kitų institucijų rankose, bet jie kyla. Bet pasipinigauti noras, tai čia yra, kaip sakoma, ne. Toks jausmas, kad niekam nesvetimas, kur be pasižiūrėsi, ar Amerikoje, ar Lietuvoje, ar kitoje šalyje, jeigu iš ko nors galima išspausti pinigus. O čia ir yra klausimas, aš bandau suprasti, ką, kai tu kalbi apie Seimą, sakykime, ar ne. Ir kai mūsų šalyje kuo toliau, tuo labiau mažiau yra ką dalinti, nes nu, jau per 30 metų viskas išdalinta, išsidalinta, tai už tai tokios dabar dar. Ką tu pats sakai, iš tikrųjų labai keista, kad po 30 metų dar taip primityviai sprendžiami klausimai, išeinant į vieną ar į kitą salę tenai posėdžiauti, tai matyt yra principiniai klausimai. Tai ką dar dalinasi tenai žmonės, kas ten dar dėl ko? Vienų reikalavimai kainuoja milijardą šaliai, kiti, reiškia, nenori to milijardo atiduoti. Tai ar čia primityvios dalybos pateikiamos kaip mums visiems, kaip kažkoks tai nesutarimas? Aš vienu sakiniu atsakysiu, dabar yra dalinamasi būsima valdžia už 2 metų, o kalbant apie tai, pavyzdžiui, kas gali padėti ar negali, tai žinai, labai lengva svetimus pinigus žarstyti ir taip toliau, vat aš siūlau labai paprastą testą. Aš pats asmeninių pinigų Ukrainai skiriau važiuodamas 4 kartus ir taip toliau daugiau negu 50 tūkstančių. Apie 20 tūkstančių Blue and Yellow pervedau. Paklauskit Seimo narių, kiek jie asmeninių lėšų skiria, ar ne? Ne kokiu nors parlamentiniu, ne kad surinko partiją. Tai va čia būtų turbūt geriausias pavyzdys, kad yra žmonių, kurie bet kuriuo atveju pasinaudo situaciją, o yra žmonių, kurie pasistengs padėti. Trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim. Persona grata.
Tęsime Persona Grata, vlogerių diena šiandien ir, kaip sakoma, žymiausias Lietuvos vlogeris, Skirmantas Malinauskas, kovotojas su korupcija ir kitomis negerovėmis šiandien čia pas mūsų studijoje. Mes apie korupciją pradėjom šnekėtis ir apie tai, kad tau teko dirbti vyriausybėje. Žinai, iš tikrųjų labai, labai įdomus momentas. Aš neatsimenu apskritai, kad būtų vyriausybėje, na, žurnalistas, patarėjas korupcijos klausimais. Taigi, na, automatiškai ateini į valdžią. Iš vienos pusės tai piarinis toks veiksmas yra geras. Garsi pavardė ateina ir kovoja su korupcija. Tai tarsi rodo vyriausybės norą iš tikrųjų susitvarkyti su ta problema ir tarsi sako, kad mes žinome, jog valstybė yra korupcija ir todėl kovosime su ją viešai ir pasisamdom žmogų, kuris su ją kovos. Iš kitos pusės turėti žurnalistą, kuris, na, jo smegenis automatiniu režimu veikia. Iš karto tu pradedi galvoti, kas čia kur vyksta, kur čia savi, ar čia savi ką nors nori padaryti, ar ne. Na, tie, kurie pakvietė, turiuomenį savi, žinai. Ar pats Skvernelis čia ko nors nenori padaryti, ar čia ministrai. Ir vat, kai tu atėjai, susidūrė su tuo, kad tau daug dalykų pasidarė ten keistai neaiškių arba keistai aiškių? Aš susidūriau su to, kad pirmiausia atsiduri tarp stovyklų, nes jau žurnalistam tu tikrai nesisavas, politikam tu irgi nesisavas, į tave kryvai yra žiūrima. Ir tikrai buvo dalykų, kuriuos mums pavyko keisti ir, pavyzdžiui, partijų finansavimo įstatymą, lobizmo įstatymus keisti ir taip toliau. Yra dalykai, kurie yra, tu pradedi suvokti schemas, net ir kalbantis, nes aš tai čia koks čia kovotojas, ką aš darau, tai aš tiesiog dalinuosi savo kažkokią informaciją, nuomonę, įžvalgomis ir taip toliau. Bet kovoja specialiųjų tyrimų tarnyba, prokuratūra, finansinių nusikaltimų tyrimų tarnyba ir taip toliau, valstybinė mokesčių inspekcija, kaip jie sėkmingai tai daro, klausimas, bet akivaizdu, kad nėra valstybių, kur nebūtų korupcijos. Čia klausimas yra kitas, kaip visuomenė tai žiūri, ar kaip į normą, ar kaip į nusikaltimą, už kurį turi prisimti atsakomybę, jį padarė asmenis. Tai yra vienas dalykas, o antras dalykas yra rafinuoti būdai. Rafinuoti, o čia geras žodis, yra rafinuoti būdai. Ir va tie apie tos rafinuotus būdus. Nes aš, kai pradėjau dirbti žurnalistu prieš daug metų, tai aš atsimenu, dariau tą tyrimą žurnalistiką, ne vieną reportažą sudaręs apie viską. Tai tada buvo primityvus būdai. Vokti iš valstybės nebuvo rafinuotų, buvo primityvus. Ten seniūnas kokie už seniūnijos pinigus suremontuodavo savo žmoną, ten ar meilužiai kokią kirpyklą, tuo metu grožio salonų dar nebuvo, buvo kirpyklos, ten, sakykime, koks nors bankas, kurių ten buvo begalės tuo metu, dabar tai jų čia nedaug yra, o tada buvo labai daug bankų, bankelių, visokių finansinių įstaigų, gaudavo kokius nors ten vyriausybinius kreditus smulkiam ir vidutiniam verslui kredituoti, tai išdalindavo savo draugeliams, pristeigdavo visokių fikcinių įmonių ir tiesiog juos išdalindavo, žodžiu, primityviai, kaip mokėdavo, taip vokdavo ir didelio mokslo. Tai va tas apie tą rafinuotumą. Dabar, pavyzdžiui, kažką pasisavinti. Mes žinome, aišku, ten visokius privatizuotus senais laikais viešbučius ten garsiai, taip toliau už talonus, už vagnorkės dar kanos. O kaip dabar daroma? Tai aš, vat, kai tu kalbėjai apie kirpiklas, tai taip, aš irgi prisiminiau, kad buvo laikai, kai viešbučius premjeras galėjo dovanoti savo draugiam. Tai čia gal įžuliau negu dabar, bet aš įsivaizduoju, vėlgi, mes turim labai paprastai suprasti, ar ne, kad tikrai yra dalykai, kurie yra pakankamai sudėtingai atsekami, nes politikai priiminėja sprendimus, kurių kaina yra didžiulė. Ir šiaip jau, jeigu žiūrėti į politiko darbą rimtai, tai yra didžiulė atsakomybė Lietuvoje už pakankamai nedidelius pinigus. Už tai, jeigu tai pažiūrėt, kas yra Seime ir vyriausybėje, tai dažniausiai jūs pamatysite daug municipalinių politikų, tai yra žmonės, kurie atėjo iš savivaldybių tarybų ir taip toliau, kur dar mažesni atlyginimai, dažniausiai jie tenai turi dar kažkokius kitokius darbus ir taip toliau, ir jie vat, galų gale ateina į Seimą, daro politinę karjerą, ar ne, per partinę liniją ar panašiai. Yra žmonių, kurie, na, pavyzdžiui, net ir premjeras, nežinau, dabar jo turbūt atlyginimas nesiekia 4000 jos dabar konkrečiai į rankas, bet ateina, prisiema milžinišką atsakomybę, ar ne, ir iš tikrųjų, kaip kartais pagalvoju, kiek yra kritikos, kiek yra, koks yra darbo grafikas, kiek yra įtampų, pasižiūrėkime, kas darosi pasaulyje. Tai va, tai bet kiekvieno sprendimo kaina yra milžiniška, ir kai mes kalbam, pavyzdžiui, apie korupciją, tai galima įsivaizduoti, pavyzdžiui, jeigu tu gauni tos pačios Europos Sąjungos pinigus, skolinės ir taip toliau, yra pačios įvairiausios programos ir tai mes kalbam apie milijonus, šimtus milijonų, milijardus skiriamus įvairiausiais nutarimais, tai mes galim pasižiūrėti, kaip visa tai atrodo iš
pavyzdžių, ar ne? Atkatų kultūra, čia, jinai gyva net, dar yra? Čia net ne atkatas, kai tu gali, nu, vat pavyzdys, ar ne, mes kalbėjom, čia buvo daug kur nuskambėjęs, ten ekonomikos inovacijų ministerijos, ten tas parama verslo, ar ne, nuo COVID-o, ar ne, kai tu dalini paramą verslam, kurie iš esmės šlunga arba kurie gavė tą paramą ir turintis konkrečius tikslus, ką su ją turi padaryti, tiesiog bankrutuoja, ar ne, o mes kalbam apie labai didžiulius pinigus. Ir aš net nenoriu prisirišti prie konkrečių situacijų, bet aš tiesiog noriu pasakyti, kad pavyzdys man, pavyzdžiui, yra Antanas Guoga, labai toks neblogas. Žmogus yra milijonierius, ar ne, jis ten per vakarą gali turbūt pralošti 100 000 ir taip toliau, ir jis tą daro dabar. Staiga jisai pasuka į Seimą ir sako, jeigu reikės, aš ten valytoju dirbsiu. Ir tu pradedi galvoti, tai koks jo yra motyvas, galbūt jis iš tikrųjų na, rūpinasi valstybė, nes daugiau motyvų tu negali net įsivaizduoti. Žmogus negauna ministro kėdės, į kurią taikėsi, ir tada užleidžia skardžiui į savo kėdę ir paskui rašo Facebook'e, kaip dabar valdžia blogai dirba dėl to, kad kainos kyla ir taip toliau. Tai tu buvai valdžioje, galėjai spręsti dalykus. Tai vat man čia yra geriausias pavyzdys, kad žmogus susiskaičiuoja, kad jeigu tu esi ministras ir nuo tavęs priklauso tikrai didelių pinigų likimas ir tu gali priiminėti konkrečius sprendimus vykdomojo valdžioje, tau būtų apsimoka. O jeigu tu esi opozicijos Seimo narys, kuris 4 metus turės dirbti svarbų darbą, oponuoti, užtikrinti tą patį skaidrumą, siūlyti statymo projektus, galbūt nebūtinai sėkmingai ir taip toliau, nu, tai kam čia gaišt laiką, dar reikės ir viešumas, ten deklaruoti ir taip toliau. Ir opozicijai mokėdavo už tai, kad iškeli klausimą, kokį nors tenai, sakykim, iškeli kokio nors įstatymo projekto siūlymą ir už tai irgi gaudavo, nežinau. Taip, dabar mes turim konkrečių pavyzdžių, pavyzdžiui, pona Puidoka ir azartinių lošimų verslo atstovus STT yra pradėjęs tyrimą ir taip toliau. Tai jeigu tau reikia sprendimo Seime, aišku, tu gali eiti pirkti žmonės, kurie ten daro įtaką, arba tiesiog pirkti galvas, ar ne, nes tau reikia tiesiog balsų. Bet šiaip, aš manau, kad tokie dalykai jie po truputį traukiasi, atsiranda žymiai. Prisiminkime, pavyzdžiui, Leo LT projektą, ar ne? Nu, atominės elektrinės įstatymą nubalsavo 106 ir 107 Seimo nariai, beveik panašiai kaip stojant į Europos Sąjungą. Tai vat įdomus dalykas. Čia visu... ir dar vienas dalykas, dvi mintis labai trupas, tai kalbant apie Leo LT, tai labai įdomu, kiek žmonių buvo tiek neįsigilinusių, kad tiesiog yra apvagiama valstybė, nes schema buvo visiškai akivaizdi. Kai tu perėmi valstybės turtą, greitai indeksuoji, pakeli kainas, plus galų gale atsiranda ir privačiose rankose strategiškai labai svarbus dalykai, ar ne, tokie kaip skristomieji tinklai ir taip toliau. Tai čia, bet ir tu negali patikėti, kad tiek daug žmonių yra kvailių, ar ne? Bet jeigu pasižiūrėsi tuo metu politikų pasisakymus, kaip jie įtikinėjo visuomenę, kad čia viskas labai gerai, nežinau, apgailėtina. O kitas dalykas, aš sakau, pavyzdžiui, žmonės įsivaizduoja, kad korupcija tai yra tau atnešė lagaminą pinigų ir idėjo, aš apie tai esu daręs labai konkretų epizodą, kur pasako žmogus, kaip milijonus vežė lagaminuose ministrui, dviem netgi ministram. Bet dabar aš manau, kad to net nereikia. Tu gali priimti sprendimus, kurie bus net ne su tavim kažkokie susiję asmenys, bet ten galbūt trečias vanduo nuo kisieliaus, tu gali pabaigti sėkmingai savo ministravimą ir tu gali galbūt atlygį gauti kažkada vėliau, kai tu jau nebebūsi nei visuomenės akiratyje, nei ten bus kažkam labai įdomu. Tai yra tiek niveliuotos schemos, aš atsimenu, man kažkada teko kalbėtis ir su STT pareigūnais, važiuojant automobiliu, nes tekdavo ir renginius, važiuoja toli ten ir Klaipėda ir taip toliau. Tai nu, vis buvo taip, tokia mintis, kad jeigu tu nori duoti kyšį, ar ne, tai tu palieki automobilį, telefoną automobilyje, greitai pakeiti automobilį, važiuoji į mišką, nu ir tu nieko nepadarysi, ar ne, tu ten duodi vienas kitam lagaminą ir išsiskyri. Bet sako, čia sumos yra per mažos. Supranti, jau sumos yra tokios didelės, kad tu jas lagaminę sunkiai atneši ir tą lagaminę dar pas tave surast galima. Todėl atsiranda visai kiti dalykai, atsiranda kažkokios offshore'nės sąskaitos, atsiranda kažkokie verslai, kurie yra užrašomi ten giminaičiam, draugam ir taip toliau. Ir milijonas kitų dalykų. Tai va šitie dalykai, jie yra liūdni. Mes turime labai daug užgesintų ikiteisminių tyrimų, kurie nepasiekė netgi teismo ir tiesiog prokuratūros buvo nenuvesti iki bent jau, kad teisme jos vertintų. Tai, žodžiu, finale, vat, kai aš išėjau iš ten ir atsidūriau tiesiog savo mėgamajame ir galiu apie tai kalbėti ir žmonės gali tą informaciją dalintis, tai, kaip sakant, man lengva kalbėti, ar ne? Tai iš tikrųjų man lengva kalbėti.
pakovoti yra sudėtingiau, kad kas iš to, aš kalbu apie futbolo federaciją, laimiu teismus, mes žaidžiam tragiškai, ar ne, ir jokio pokyčio nėra, niekas nieko padaryti negali, ministrė pasisakė, krašto apsaugos ministras pasisakė, visi pasisakė, kritika didžiulė, bet, nu, turim valstybę, valstybė, ir tada iš tikrųjų panašu, kad tai yra kova su vėjo malūnais, nes tada tu klausi, kur yra tie svertai, kuriais reikia naudotis, ar ne, vat, ką tu dar gali padaryti, visi mato problemą, visiems gėda, patys ten funkcionieriai ten tie visi, bakūrai sako, žiūrėkit, mums irgi gėda, ir tu nieko negali pakeisti, ar ne, tada tokio atsiranda, iš tikrųjų, tas beviltiškumo jausmas ir reikia jo atsikratyti, nes aš tikiu, kad vis dėlto kažkada tie klausimus išsispręs. Tai gerai, tai čia klausimas yra tau tada, na, tai tu, sakykim, toks, na, yra tugi kovotojų su korupcija, čia ir tu, ir žurnalistai, kaip tu sakėjai, įvairiuose leidiniuose, kurie tą daro, na, kažkokių pasiekimų turbūt yra kovojant. Ar vis dėlto jautiesi, kaip tu sakai, bejėgis ir toliau tęsti šitą procesą nebesinori? Aš pats savo esu atsakęs tą klausimą gana seniai, kad mano tikslas tikrai, aš neturiu svertų tokių savo rankose, kad aš galėčiau ten nuvesti iki teisėsaugos suolo žmogaus, nes tai yra teisėsaugos institucijų darbas ir taip toliau. Bet mano tikslas yra turėti galimybę drąsiai kalbėti ir kitiem padėti, jeigu vat, jie yra persiūkėjami už tai, kad kažką pasakė, už tai, kad principingai elgėsi bendruomenių lyderiam ir taip toliau, čia daug būtų galima kalbėti, tai aš tą ir darau, bet net ir aš pats irgi, žiūrint taip į mano blogerio karjerą, tinklaraštininko, irgi aš 2 metus dariau tai, kas man patiko, staiga pasikeičia įstatymai, atsiranda vėl nauji apribojimai, tie apribojimai yra visiškai neveikiantis, kalbant apie visokius ten, nežinau, Kremliaus trolius ir taip toliau, nesinori tai lyst, bet finalas, aš vėl turiu pakeisti savo formatą ir tu vėl tada savęs klausi, ar tai yra normalu ar nenormalu, kad žodžio laisvės mažėja, ribos siaurėja, vlogeriai tampa žurnalistais ir taip toliau. Ir čia yra daug dalykų, apie kuriuos nesinori dabar daug kalbėti, bet jie visi mane lydi ir apie juos aš galvoju. O, sakykim, kalbant apie, vat, tu mini, institucijos, sakai, aš kiek kartų ten susidūręs esu su institucija, man įdomu, vat, kai vyriausybėj dirba, turbūt vis tiek, kaip patarėjas korupcijos klausimais, tu turėjai santykius ir su STT, ir su FNTT, turbūt, ir su prokurorais, ir su visais kitais ten teisėsaugos institucijos. Dabar prokuratūra palieka žmonės vėl masiškai, aš nežinau, kiek finansuojama STT, ar pakankamai, ar mūsų valstybei einama prie to, kad teisėsaugos institucijos, kurios turėtų kovoti su korupcijos, dirbtinai susinomos yra, nu, vat, skurdinamos ir taip toliau. Iš čia prokuratūros, generalinės prokuratūros situacija yra ypatinga, nes manau, kad kitos institucijose galbūt tai mažiau jaučiasi. Nes taip, jeigu mes neturim prokuroro jaunesnį negu 30 metų ir taip toliau, apskritai, prokuroro darbo kokybė yra labai svarbus dalykas. Aš atsimenu, kiek buvo vilčių dėta į specialio prokuroro įsteigimą ir taip toliau. Mano galva, valstybėje, jeigu mes neturėsime iki teisminius tyrimus prižiūrinčių stiprių pareigūnų, kurie ir užtikrina viską, kad strategija ir taktinius dalykus ir kaip padaryti, kad teisme nesubrėtų ta byla ir kad būtų viskas sąžiningai ir taip toliau, tai be jokios abejonės mes, ypač kalbant apie rimtus nusikaltimus, organizuotą nusikalstamumą ir taip toliau, būsim labai sudėtingoje situacijoje, tai aš tikiuosi, kad politikai atsipeikia šitoje vietoje. Aišku, aš prisimenu irgi, kad visą laiką kiekviena institucija tempia tą finansavimo anklodą į savo pusę, ar ne, ir iš tikrųjų visą laiką yra labai sudėtinga pasirinkti, bet tai, kas vyksta šiuo metu prokuratūroje, na, akivaizdžiai matos, kad ten yra bėda, ir kai mes kalbame apie labai daug žmonių išeinančių, visiškai akivaizdu, kodėl jie išeina. Todėl, kad advokatas uždirba kartais daugiau negu prokuroras, aš pats tą matau, iš vis yra labai rimta disproporcija valstybei, kas darosi advokatūra ir kas darosi kitos institucijose, kodėl ten žmonės perina. Bet kurioje teisinėje profesijoje turbūt daugiau uždirba ar notaras, ar būtų ten ar advokatas, ar antstolis, ar kas mes, mes turime neįtikėtinai ilgus procesus, bet kurį žmogų gali užtampyti be problemų. Aš įgijau tiek patirties, kad jeigu aš pradėčiau ją naudotis jau iš kitos pusės, pradėčiau tampyti ką nors po teismus, tai patikėk, tikrai tą būtų galima padaryti, ištęsti procesą į metų metus be jokių problemų. Ir tai būtų labai didžiulė našta tam žmogui, dėl to, kad nesvarbu, net jeigu jis ir laimės finaliai, jisai turi nuolatos dėti pinigus, jisai turi dalyvauti teismo posėdžiuose. Man dabar atsiųs Paskicho keli teismo posėdžiai. Aš žinau, kad aš laimėsiu, aš nei kiek nebijoju. Tai yra visiškai absurdiškas procesas, bet, pavyzdžiui, aš planuoju savo atostogas, aš jau nebegaliu tuo metu atostogauti. Aš planuoju kokį nors dalyvavimą, kokį nors filmavimą arba aš nebegaliu. Ir daug tokių dalykų yra. Bet
šitie dalykai, jie yra sprendžiami, reikia šiek tiek tam tikros sisteminio požiūrio. Ne? O šiek kam jie leidžia kurkos. Savo pinigus, iš tikrųjų, vat, ten, sakykime, tas pats Švinius, tas pats Uspaskichas, jeigu jie jaučia, kad pralaimės, arba žino, ar jie tikisi, kad laimės. Ne, tai jų tikslas yra tampyti žmogų maksimum poti. Tai aš, kad įsivaizduot, ar ne, aš turėjau keturis ieškinius, ar ne, tai futbolo federacijos prezidentas, atskirai du Švyniaus ieškiniai buvo, ir aš pats buvau priverstas kreiptis, tai kai tu neišlipi iš teismų, ta prasme, žmonės to nesupranta, žmonės pasižiūri epizodą ir galvoja, ką ten Skirmantas įdomiai ir neįdomiai papasakoja, jie net nesupranta, kad tą savaitę galbūt aš 3 dienas iš 5 darbo dienų buvau 2 kartus savo teisme ir 1 kartą man teko dar kažkam kitam padėti. Tai aišku, aš pats jau dabar stengiuosi suvaldyti tą situaciją ir grįžti labiau prie epizodų kūrimo ir taip toliau, nes tai yra esmė. Ir galbūt viešumų daugiau padėti. Jie nori tau daugiau dirbti iš principo, kad tu netestum serialo apie juos. Bet čia ne tik tai man, tai yra ir daug žurnalistų, kurie su to susiduria, politikai, ar ne, ta pati Vytauto Bako, ar ne, istorija, kai metus buvo tampomas, paskui MG Baltikas atsiprašė ir tiek. Dabar aš apie tai kalbėjau pirmadienį, ar ne, Lietuvos aukščiausiasis teismas praėjusi priėmė sprendimą, kuris yra palankus Vytui Vasiliauskui, buvusiam Lietuvos banko vadovui, patenkino jo kasacinį skundą ir jie vėl su Jakeliūnu keliaus aiškintis į teismų santykių dėl pasisakymo apie moderavimą ir taip toliau. Tu puikiai prisimeni, 19 metai, visiškai nereikšminga, absoliučiai nereikšminga, visi viską žino. Pasidaryk išvadas, ar tu už Jakeliūną, ar tu už Vasiliauską, kokias tavo politinės pažiūros, matyt, taip ir mąstysi, bet teismai užkrauti, teisėjai turi gilintis, aukščiausias teismas turi nagrinėti. Ir man, kai tu į tai žiūri, tu tiesiog supranti, kad iš tikrųjų yra dalykų, kuriuos reikia keisti ir turbūt čia geriausias atsakymas, kad reikia efektyvumo. Visur reikia efektyvumo. Jeigu tu, ta prasme, jeigu procesai yra tokie, kad daug reikalauja resursų, rezultatai yra praktiškai nuliniai, tai visur bus bėdų. O deja, taip yra ir su kova su korupcija, kartais irgi atrodo, mes lengviau nubaudžiam, nu, pavyzdžiui, tą patį Strupo istoriją, ar net nedidelis antikinai kyšis. Jokių būdų neteisinu. Aš atsimenu pasitarimą STT vadovo kabinete, kai ten buvo didelių gydymo įstaigų vadovai, ar ne, ir žmogus iš Klaipėdos, jis atsistojęs ten aiškino, kad o kaip jūs iš viso čia mums, kodėl jūs nurodinėjat, žmogus, jeigu sąžiningai tos pinigus uždirbo, mokesčius sumokėjęs, kur nori, jos ten deda, jeigu nori, tai gydytojai padovanoja. Jis yra vienas iš vadovų, arba jis ten paskirtas kovai su korupcija ten kažkokio įstaigoje. Tu jį žiūri ir tu galvoji, tu čia rimtai kalbi, ar ne? Tai tas pats ir politikui gali sakyti, nu tai jeigu kažkas uždirba milijoną ir nunešė lagaminę politikui, tai čia tik jų reikalas. Žodžiu, toks yra mąstymas ir jisai turi keistis. Bet jis keičiasi. Aš čia nesu jokių būdų pesimistas. Duok Dieve, kad nepasikartotų tokie įvykiai, kai buvo 40, 41, 39 metai, jeigu čia viskas gerai judės taip, kaip dabar juda, tai aišku, mes būsim tikrai ir skaidresnė, ir sažiningesnė, labiau Skandinaviją priimanantį valstybę negu Rusiją. O nuo ko tai priklauso, Skirma? Tai va, tai iš tikrųjų, tu žinai, dabar, nežiūrint tai, kad mes pradėjom nuo to, kad vilties bus daugiau negu gedulo, bet dar nėra taip, kad mes čia džiaugsmingai išnekėtume, kad viskas pasi, nes tu kalbė apie tai, kad iš tikrųjų tavo ir blogas vlogas, taip sakykim, gali užsidaryti, ar ne, nežinau dabar kokioje situacijoje, tu ten uždarinėsi, dėl to, kad ten ir radio ir televizijos komisija turbūt ten dabar nauji atsirado reikalavimai, kurie ne visai. Pats sakai, žodžio laisvė kenkia, tave tampu už po teismus ir visa kita. Ir tarsi sakai, žodžio laisvė problemų yra vokti, dar yra ką. O kas turi tą pakeisti situaciją? Visuomenės pasipiktinimas, niekas čia neišeina į gatves mitinguoti labai dėl vieno ar kito korupcijos atveju. Jogi daug buvo prie kiekvienos vyriausybės, vis tai kas nors saustogas susiremontuoja koks meras. Tai dabar čia mes matom šiaip įdomių dalykų visokiausių ir stadionas, apie kurį tu kalbėjai, ir ne tik stadionas čia, ir šiaip visokie santykiai merų. Aš labai irgi pasistengsiu 2 sakiniais, pavyzdys. Dabar Kanadoje yra nagrinėjama ta pati situacija. Yra toks teisės aktas, kuris vadinasi C11, prieš tai buvo C10. Trudo vyriausybė pasiūlė lygiai taip pat Kanados radio, televizijos ir telekomunikacijų komisijai atiduoti YouTube ir jį prilyginti televizijai komerciniai. Buvo atmestas, dabar vėlgi YouTuberiai kalba apie tai, jie yra kviečiami posėdžius ten nagrinėjama ir taip toliau. Ką aš bandau pasakyti? Kai
pradeda klausimus valstybėje spręs žmonės, kurie pirmiausia turi apie tai žalią supratimą, jie nebūtinai turi būti super aukšto lygio profesionalai, bet jie savo sritį išmano. Ir plus, kai jie pasiklausia, kai jie pasitarė, tai ir rezultatai būna geri. Ir pavyzdžiui, daug kas sako, kodėl nepavyksta priimti tokios tvarkos, dėl to, kad daug kas žiūri YouTube, žino, kas tai yra, žino, kuo skiriasi vlogeris nuo žurnalisto ir taip toliau. Pas mus sprendimus priminė, ir aš net ne dabar kalbėsiu ne apie save, daugelį gyvenimo sričių mes turime vadovus, kurie yra visiškai per politinę liniją ir savo lojalumą ir bestuburiškumą atėję ir pasodinti kaip marionetės. Mes turime daug žmonių, kurie iš tikrųjų yra labiau rūpinasi savo kėdė, negu kaip padaryti naudą valstybei, kažkur surizikuoti, prisimti atsakomybę ir taip toliau. Tai vat, kai tai pradės keistis, kai, nežinau, ateisi valstybės tarnybos žmonės, kurie šiek tiek ir motivuoti kitaip, ir su požiūriu kitokiu, ir su tolerancija tai pačiai korupcijai mažesnė, tai aš manau, kad tai ir keisis. Ir aš tikiu, kad tai bus, nes nu, mes turim tobulėti. Ar ne, jeigu mes žiūrėsime į savo valstybę ir į savo piliečius kaip kartą po kartos degraduojančius, tai bus labai liūdna. Bet aš tikiu, kad, pavyzdžiui, mano vaikai bus protingesni, sąžiningesni ir geresni negu aš. Tai va, viltis. Viltis yra gerai. Šiandien vilties diena gedulo, bet ir vilties diena su viltim pabaigti mūsų laidą. Yra gerai, ačiū Skirmantai, kad atėjai, ne vieną kartą mes dar su tavim susitiksime, manau, ir tavo gyvenime viskas gerai klostysis, ir su tavo pagalba ir valstybė, tikėkime, viskas klostysis, tik tai skaidriau darysis. Ačiū tau, ačiū tiems, kas klausėsi, iki kitų kartų. Persona grata.